Vilkaviškio rajone esančiame mažame Degučių kaimelyje yra itin retas objektas – plaktukų muziejus. Visame pasaulyje iki šiol buvo tik trys tokie muziejai – Aliaskoje, Australijoje bei Visagine. Naujojo muziejaus įkūrėjas Saulius visus lankytojus pasitinka su didžiausiu džiaugsmu. Sauliaus nereikia prašyti pasakoti apie muziejaus eksponatus. Su didžiulė meile jis pristato kone kiekvieną plaktuką, kuriuo labai didžiuojasi. Egzotiškiausias, tolimiausias ir nustebino tai su šituo, jis yra iš Australijos, prieskonių plaktukas. Prieskonėm varstyti. Paskui dar vienas yra egzotiškas, sakyčiau, tai budistų vienuolyno, kur aš iš vienuolių nusipirkau. Tai budistų gonga skambino jisai, kad kviesti į maldą. Šiuo metu Sauliaus muziejuje yra pus600 pačių įvairiausių ir originaliausių plaktukų. Tačiau, kai žiūrėsite šį reportažą, plaktukų skaičius gali būti didesnis, nes kiekvieną savaitę į vyro namus atkeliauja nauji eksponatai. Tačiau prieš 3 metus Saulius net nebūtų pagalvojęs, kad jo šeimos kieme stovės muziejus, o visa muziejaus istorija prasidėjo labai netikėtai. Sauliaus kaimynas, padėdamas kieme statyti pavėsinę, kartą jo paprašė paduoti plaktuką. Tuomet iš uošvio traktoriaus pačiupęs patį pirmą pasitaikiusi plaktuką, Saulius gavo papeikimą, kad su tokiu plaktuku galima tik nagus nusimušti. Nuo šio momento prasidėjo Sauliaus ir plaktukų draugystė. Ir žinokit, paskui aš sakyčiau, kaip sapnas bus tas plaktukas. Aš nežinau, tas kaimynas vėl paprašė, kad nuvežčiau į turgų, nes jis tenai būna reikalų turi. Vėl nuvežiau, vėl kažką radau, kažką. Ir atsikeliu iš tų sapnų, kad jau aš jau 50 gal turiu. Paskui pradėjau kažkur tai kapyt, iš pradžių tai dėjus, net negalvoju, žinau, kad net muziejus nebuvo minty, kad toksai bus. Dėjausi tą 50 plaktukų, galvoju savo, kažką pritaikysiu, kažką jie visi kitokie, visi įdomus man buvo. Nu ir paskui pažiūrėjau, kad 150 ir matau patalpoj, kur aš juos kabinau tą pradžią, jau jie netilpo man. Jau tada reikėjo apsispręsti, ką daryti, ar nustoti rinkti, nors buvo didelis noras, ar kažką daryti, tad sakau, reikia statyti kažką ir juos kabyti ir rodyti žmonėjim, taip apsisprendžiau. Tai ta mintis buvo apie 150 plaktukų surinkus. Saulių ypač džiugina, kad jo idėja kurti plaktukų muziejų ir tai prisidėti prie Degučių kaimelio garsinimo palaiko ne tik mylinti žmona Nijolė ir sūnus Artūras, o ir vietiniai gyventojai, kurie, pasak Sauliaus, gero žodžio negaili. Ir kai tik gali plaktukų paieško, bei prisideda prie eksponatų paieškos. Ir mes su žmona važėjom pieną priduoti į pieninę, žiūrėjau žmogus stovė prie pieninės su plaktuku, žmona sako, pažiūrėk, tau plaktuką atnešė. Tai taip buvo, tai jis labai su istorija. Sauliaus darbštumas kelia šypseną ir susižavėjimą, nes vyras didžiuojasi ne tik išskirtiniu muziejumi, bet ir savo darbu, kurį jau dirba daugiau nei 25 metus. Kuo tenka didžiuotis, tai irgi savo darbo. Nes dirbu tam darbe nuo 1994 metų, toj pačio vietoj, tai uždaraktinį bendrovę Alkesta. Maišau betono operatorius aš esu. Ir man taip irgi į Kauną, kur darėm kelią Via Baltica, tiekų dirbti betono maišyti, jau irgi tenai visi vedukai, tiltai, viskas mano sumaišyta. Ir dabar kaip Rent Baltica buvo Marijampolėje, irgi buvo tas projektas ir statėm Gedimino operiją, tą visą Gedimino sankryžą, Cukrinio operiją, ten irgi mano visas betonas sumaišytas, taigi taip džiugu, kad važiuoji ir pagalvoji, kad tavo betonas sumaišytas ir darbas toks įdomus kažką statyti. Man visada buvo patiko statyti. Saulius teigia, kad muziejus turi ne tik edukacinę idėją. Pasak jo, muziejaus įkūrimu norėjo įrodyti, kad ir kaimo žmonės gali būti kažkuo išskirtiniai. Kaimegi žmonės gyvi. Ne tik sostiniai gali atsidaryti muziejai, ne tik miestuose gali atsidaryti, kaimuose kažkas gali atsidaryti. Nu, jūs gal patys matėte, tik važiuodami nusitvarkytus tos sodybos gražus, žinokit, jie kaimai tikrai. Ir pas mus va yra kaime kelius atsitėlių šeimus, nu, jie žolė nusipjauna, jie viską susitvarko, nu, nėra tam kaime bloga. Tikiuosi, kad šitą balsą išgirs kažkas, tai irgi supras, nes aš daug ir spaudos vaitavo, ir internetiniais būna svetainiais kažkur, kad pasiskaitai, kad kaime žlunga kaimas, tikrai jis nežlunga. Ir aš toks vienas iš jų, kuris nori tai įrodyti. Saulius teigia, kad pagrindinis jo tikslas dabar surinkti 1000 plaktukų ir visą savo laisvalaikį skirti muziejaus plėtrai bei naujų eksponatų paieškai. Anot jo, kelio atgal jau nėra.
Saulius neslėpė, kad viena didžiausių jo svajonių yra, kad jo muziejuje atsidurtų plaktukas iš Seimo rūmų. Norėčiau Seimo pirmininkų labai plaktukų, nes neina įpirkti. Nes neina nusipirkti, ką gali nusipirkti, tai gali nusipirkti. O ten taip atrodo iš valstybės rūmų, kur konga muša turbūt ar kažką, tai būtų labai įdomus įsigyti, turėti ir džiaugtis juo jo. Let it all out.